Tęsame laidą Nauja diena, joje kalbame apie karo Ukrainoje grėsmę ir apie privalomo skiepijimo iniciatyvą. Seimas nepriėmė sprendimo, kuris būtų įgalinęs privalomai skiepyti socialinių paslaugų teikėjus šiame sektoriuje dirbančius darbuotojus bei sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojus. Šią temą dabar bendraujame su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūno pavaduotoju Seimo nariu Andriumi Vyšniausku. Pone Vyšniauskai, gerą dieną. Ir Raimundu Lopata, liberalų sąjūdžio frakcijos narių ateities komiteto pirmininkų. Sveiki gyvi. Labai diena. Pone Vyšniauskai, pradėkim nuo privalomo skiepijimo iniciatyvos. Nepakako balsų tam, kad ji taptų kūnų, būtų priimta. Kodėl taip nutiko? Todėl, kad nepakako balsų. Na, iš tikrųjų, turime šiandien situaciją, kad dalis kolegų yra arba sergantis, arba dėl tam tikrų rimtų priežasčių išvykę, dėjo opozicija, elgėsi taip, kaip elgėsi. Ir tas sprendimas yra nepriimtas. Atitinkamai vyriausybė, matomai, turės daryti kažkokius sprendimus, kurie yra jau jos galioje be Seimo. Kaip suprantu, tas meniu yra pakankamai platus ir ta situacija bus suvaldyta. Koks tas meniu, kokios galimos alternatyvos, kurios būtų įteisinamos vyriausybės sprendimu? Na, vyriausybė turi ganėtinai aišku algoritmą, kaip yra judama į priekį. Tai yra skaičiai, kada gali būti kalbama apie kažkokį tai karantino režimą. Tai matomai šita priemonė privalomo skiepijimo, ji buvo skirta tam, kad mes mažintumėme užsikrėtimo kiekius būtent tose grupėse žmonių, kurie dažniausiai patenka į reanimaciją. Pirmiausia, socialinės globos įstaigose, kadangi ten dirbantys darbuotojai, jeigu jie nėra pasiskiepiję, yra tie žmonės, kurie gali atnešti virusą į įstaigą ir tada tie žmonės, na, vyresni žmonės arba žmonės sergantis kažkokiomis ligomis, gali patekti greičiau į reanimaciją. Tai tikimybė, kad šitas sprendimas jis būtų sumažinęs tuos skaičius. Tai toliau bus žiūrima, kaip pildysis lovos ligoninėse, jeigu situacija bus kritinė, na, tai matyt, karantinas yra neišvengiamas. Tačiau aš asmeniškai manau, kad to neprireiks ir visa šita banga baigsis be karantino. Pone Lopata, kaip jūs žiūrite į šiandieninį balsavimą dėl privalomo skiepimo ir jo rezultatus? Kaip būdamas valdančiosios koalicijos dalis, žiūriu lygiai taip pat, kaip ką tik minėjo Andrius iš tikrųjų. Nepakako mums balsų, sprendžiant tą ginčą dviejų koncepcijų dėl privalomo skiepo ir neprivalomybės. Na, pralaimėjome tas pripažįstamų ir Andrius, kaip jau minėjo, sekantis žingsniai vyriausybės rankos. Iš jūsų frakcijos, liberalų sąjūdžio frakcijos, trys iš dalyvavusių balsavime Seimo narių susilaikė. Kaip tai būtų galima aiškinti? Tai galima aiškinti liberalizmu. Liberalų frakcija yra liberalizmas ir privalomumo kategorinio nėra, o tie minimi politikai yra vienmandatininkai, matyt, turi savo, taip sakant, vaizdą ir savo rinkėjų, kažkokį rinkėjų piešimą paveikslą. Saulius Skvernelis pareiškė, kad valdančiosios daugumos nėra. Ji tikrai net su visais nariais nėra ypatingai didelė. Pone Lopata, kaip jūs manote, ar yra grėsmė dideliai daliai sprendimų šiuo atveju, na, keletų Seimo narių nusprendus balsuoti laisvai vienai par kitaip? Na, manau, kad ponas Saulius Skvernelis paskubėjo su vertinimais. Dauguma yra, jinai tiesa trapi. Bet tada priklauso viskas nuo tokių, kaip čia pasakyti, gyvenimiškų ypatybių, kas nors serga, kas nors išvažiavęs, tai iš tikrųjų tas trapumas egzistuoja, bet dauguma, kokie jinai buvo, tokie jinai ir išlikus. Pone Vyšniauskai, kaip jūs manote, yra kažkokia grėsmė valdančiai daugumai, ar kokiu nors laipsniu Saulius Skvernelis teisus? Na, pasižiūrėkime į paprasčiausius skaičius. Tai taip, mūsų dauguma yra trapi. Bet opozicijoje tai yra absoliutus chaosas. Naujos frakcijos, kuriasi frakcijos kyla, žmonės bėgioja į kairę, į dešinę. Opozicijos frakcijų, kiek dabar yra ten, 5 ar 6? Ta prasme, jokios alternatyvos šiai valdančiai daugumai nėra, arba jeigu jinai atsirastų net matematiškai, jinai būtų dar silpnesnė nei ši valdančioji dauguma.
Tai yra tikrai fragmentuotas Seimas. Mes turime dabar situaciją, kai dalis kolegų, man atrodo, iš mūsų frakcijos vien 6 kolegų nėra. Jeigu būtų buvę tie kolegos, kurie serga arba yra dėl svarbių priežasčių išvykę, būtų visiškai kitokie sprendimai. Tai, na, taip, galbūt mūsų čia kažkokie taktiniai įėjimai ar dar kažkas nebūtinai pasiteisino, bet teikti, kad nėra valdančiosios daugumos, kai nėra absoliučiai ir net negali būti kažkokios tai alternatyvos, nu, tai yra tiesiog paikas politikavimas ir tiek. O kokia, ponia Višniauskai, jūsų reakcija į Juozo Baublio, Ričardo Juškos ir Jono Varkalio balsavimą šiandien? Kadangi sėdžiu šalia kolegų, na, manęs nestebina jų turima atskiroji tam tikra nuomonė, be abejo, tai neįneša kažkokio na, pozityvo ar pliusų valdančiai daugumai. Ką su tuo galima padaryti, nežinau, bet situacija, man atrodo, nėra gera, tie tokie balsavimai, jie karts nuo karto pasikartoja ir aš kolegų tiesiog nesuprantu. Aš lygiai taip pat esu vienmandatininkas iš regiono ir kažkaip man toks balsavimas tos problemos nekelia. Tai neaiškini žmonėms, žmonės supranta. Pone Lopata, kalbant kita tema, kurią apsibrėžėm, tai yra galimas karas Ukrainoje. Tokią savo nuojautą jau pareiškė ir Jungtinių valstybių prezidentas, kalbėdamas apie vienokią arba kitokią invaziją. Ar Lietuvai ir jos valdžios institucijoms reikėtų jau ruoštis tai galima invazija į Ukrainą? Manau, kad visas pasaulis ruošiasi. Ta prasme, Lietuva čia neišimtis. Tik tai kalba eina apie kokią masto karinę operaciją iš tikrųjų kalbam ir kada. Tai čia atsakymai, taip sakant, bauginantis požymis yra tai, kad visi neabejoja, kad tokia operacija bus. Visi vylėsi, kad tai bus nedidelio masto operacija. Nu, o kalbant jau plačiau, kodėl tas vyksta ir taip toliau, tai na, Putino ketinimai yra akivaizdus. Iki galo satelizuot Baltarusiją, kas jau vyksta, matot, su kariuomenės permetimu ir iš tikrųjų satelizuot Ukrainą, tą karinę operaciją jų manimu. Ir šiuo metu beje Duma jau ruošia paketą dokumentų su pripažinimu apsišaukeliškų respublikų. O tikslas destabilizuoti situaciją Ukrainai, tikintis, kad na, visų pirma nušluoti Zelenskį ir pakeisti jį prorusišką apskritai politinę vadovybę, tuo būdu satelizuojant ir Ukrainą. Tai maždaug toks scenarius, kurį mes galime išvelgti ir kurį turbūt realiausiai reikėtų vertinti, neapkasdant vieni kitų europinių masto ar vos net trečiojo pasaulinio karo. Ar buvo tai išvengiama kokiu nors būdu ir ar dar tebėra tai išvengiama galbūt? Na, sunku pasakyti, kadangi pasaulinės tvarkos poslinkių supratimai skiriasi Maskvoje ir, pavyzdžiui, Vašingtone, tai galbūt iš tikrųjų tas dialogas turėjo vykti anksčiau, ne rusams pareikalavus, bet kokio akivaizdu, kad mes einame į šaltojo karo laikotarpį, kurių mes turbūt nevadinsim šaltojo karu, bet kokio atveju konfrontacija tarp vadinamųjų demokratijų ir autoritarinių režimų. Tai taip suprato naujasis prezidentas pasaulį ir į tą pusę pradėjo judėti, taip suprato jo žingsnius ir Putinas rėmėsi, bandydamas išvengti to ėmėsi kontržingsnių. Tai visa jo logika, tiek karinė technika, tiek vadinamieji diplomatiniai pasiūlymai dėl derybų, visa tai rodo būtent Putino sugrįžimą, supratimą, kad grįžtama į šaltąjį karą, bandymas užsibrėžti naujasis raudonas linijas, apskritai sudėlioti naujas šaltojo karo laikotarpio būdingas taisyklės. Žinoma, tikrinant vakarus, jų vienybę, ir taip toliau ir panašiai. Bet tas vienybės išbandymas, man atrodo, pavyko. Kitaip tariant, vakarai išliko tikrai pakankamai tvirtai vieningi. Tai dabar klausimas bus tik tai, jeigu klausys toks scenarius, bausmės klausimas. Kokia bausmė bus už Putino karinę operaciją?
Pone Višniauskai, ar pritarėt kolegai dėl įvykių interpretacijos ir kaip manot, kam Lietuvai reikėtų ruoštis šito konflikto kontekste? Na, kam jau kam, bet tokiam įvykiu Lietuva ruošiasi jau daugybę metų, praktiškai nuo pirmųjų įvykių Ukrainoje, nuo Krymo aneksacijos. Lietuva ruošiasi padidintai karinės grėsmės rizikai. Sugražinti šauktinių kariuomenę, padinti finansavimą, atnaujinti mūsų kariuomenės visą ginkluotę, žymiai reikšmingesnis vaidmuo NATO sudėtyje, tai tikrai Lietuva yra pasirengusi ir yra planai, ką reikėtų daryti, jeigu būtų diena įvyks. Kalbant dabar apie Ukrainą, ko mums labai reikia, tai mums reikia spausti tuos pačius vakarus, kad nebūtų jokių nuolaidų, kad nebūtų jokių išimčių, nes akivaizdu, kad tie diplomatiniai keliai, jie tiesiog neturi galimybės būti kažkaip tai įgyvendinti, nes Kremliaus režimas niekur nenusileis. Ir tiesą pasakius, kažkas iš komentatorių, tie, kas dirba Ukrainoje, man atrodo, šiandien tokia gera mintį išreiškia, kad labiausiai Putiną gali stabdyti ne diplomatinės pastangos, o Britų siunčiami lėktuvai suginkluoti į Ukrainą. Ir aš manau, kad tai yra pagrindinis dalykas. Mes turim padėti Ukrainai ginkluotę, pratybom, visais kitais dalykais, nes kai Ukrainoje atsidarys fronto linijos, ten bus pagrindinis židinys ir aš manau, kad Ukraina turi galimybę atsilaikyti. Nes režimas, manau, režimas Maskvoje nėra toks stiprus, kaip jis įsivaizduoja. Kokios galimos Lietuvai pasekmės vienokios ar kitokios šito konflikto eigos? Na, be abejo, blogiausias dalykas, kas gali įvykti, tai mūsų kažkoks tai įsitraukimas arba įtraukimas į konfliktą, provokacijos ar panašus dalykai. Visa kita, matyt, apie ką galime kalbėti, tai yra ekonominės problemos ar panašus dalykai. Dėl to mes kaip valstybė ir bendrai vakarai turime labai kategoriškai ir greitai nukirsti bet kokias sąsajas, bet kokią bambagyslę su nedemokratiniais režimais tiek Rusijoje, tiek Kinijoje, nes tai iš esmės yra ta pati ašis, tie patys sąjungininkai. Ir kai bus įvykdytos sankcijos taip pačiai Rusijai, aš net nebijoju, kad jeigu kils karas ir ten Swift'o sistemos ir energetinių resursų nukirtimas visą tai bus, tai ir mes pajustumėme mažiau kažkokių tai nepatogumų. O visa kita jau toliau yra karinės priemonės ir Lietuva visam tam reikale dalyvaus kaip NATO narė. Ir manau, kad mums pavyks padėti Ukrainai. Pone Lopata, pabaigai irgi labai trumpai, kokius matote galimus padarinius Lietuvai? Ciniškai nuskambės, pat matau privalumų iš tokios situacijos Lietuvai. Tai tokiu atveju mes galim tikėtis didesnės paramos mūsų nacionalinį saugumą ir tiesioginio amerikiečių buvimo mūsų teritorijoje. Aišku, nuolatinė grėsmės akivaizda, gali trikdyti, taip sakant, mūsų gyvenimą, žinant, kad štai už 22 km atvirai stovė ne tik Baltarusija, bet ir Rusija. Bet ekonominės pasiekmes, čia gali būti įvairios. Man atrodo, žiūrint į dabartinės degalų kainas ir naftos išteklių kainų kilimus, tai pat štai jums vienas iš pavyzdžių, kaip gali atsiliepti situacija, kuri klostosi rytų Ukrainai. Kągi, ačiū labai už pokalbį abiem. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysime jau rytoj, kaip įprasta, 13 val. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.